Sveiki, mėly draugai. Na, norisi pakalbėti apie tokį įdomų reiškinį Lietuvoje, ypač opozicinėje erdvėje, kaip prieš pat rinkimus, nes kadangi rinkimai jau praktiškai už gerų metų į Seimą rinkimai, tai vėl pagausėjo partijų būrimosi toks periodas. Nes dabar šiuo metu aš suskaičiavau vienai per kitaip, aš neku būtent iš tokio daugiau to protestinio vadinamo elektorato, iš tų vadinamų opozicionierių pusės, besibūrančias net šešias politinės partijas. Skaičiuokim. Vienas yra ir Celofanas, Antano Kandroto būrėma partija, toliau antras Mokytojos Astros būrėma partija, toliau trečias Nidos Vasiliauskaitės būrėma partija Antroji Lietuva, toliau ketvirta partija Eduardo Vaitkaus gyventojų pasipriešinimas, okupacija ar kažkaip ten centras. Toliau penktas Šeimų sąjūdis paskelbė gegužės mėnesį, kad irgi burs politinė partija. Na ir šeštas Algirdo Paleckio Teisingumo Aušra, kuris beje įstrigęs šiuo metu yra. Bet yra maža tokia tikimybė, kad birželio gale, kai aukščiausiasis teismas svarstys Algirdo Paleckio bylą, kad galbūt pavyks jam ištrūkti laisvę. Aišku, ši tikimybė yra maža, bet yra tokia tikimybė, ir jeigu Kandrotas išėjo, tai kodėl negali Algirdas Paleckis išeiti. Tai tada Lietuvos tas politinis gyvenimas taptų labiau spalvingas ir labiau įdomesnis. Bet kuriuo atveju mes suskaičiavome šešias partijas, kurios nariai, kurios rėmėjai, galima sakyti, rinkosi į tą mitingą rugpjūčio 10 dienos, kuris buvo pastarųjų dešimtmečių turbūt stipriausias mitingas, ir kurį be oficialiai organizatorė buvo Mokytojų Astra. Tai reiškia, šeši judėjimai bandys į tą pačią grupę kažką pasirinkti žmonių. Viskas tvarkoja, kad žmonės bando organizuoti, aš nesu iš karto perspėjau, kad nesu nusiteikęs prieš nei vieną iš tų būsimų politinių partijų, nes tą reikia pabrėžti, nes žmonės, jeigu tu pradedi kažką analizuoti ir kažkokias kritikos pažiūrėti, jie priima labai asmeniškai. Visi tokie Lietuvoje yra tokia tendencija, kad kuo mažesnis politinis judėjimas, tuo piktesnis, tuo labiau įsižeidžiantis. Bet be abejo, ta kritika mano yra tiesiog iš profesinės mano pusės, nes aš pas politologas esu ir savo laikų kūręs politinės partijas, tai mano kritika vien dėl to, kad ne tai, kad konkretus asmenys aš kritikuočiau, bet kritikuoju būtent konkrečius veiksmus ir kodėl nevyksta vienoks ar kitoks procesas, arba kodėl vyksta pertikliniai veiksmai, bet nevyksta tikslingi veiksmai. Tai šiuo metu aš matau besibrančius šešis judėjimus ir jie turi tam tikrą savotišką simptomą. Didžioji dalis, juose matomi tik tai vienas pagrindinis žmogus, na, galbūt įskyrus Šeimų sąjūdį. Tarkim, Antano Kandroto partijai matosi tik Antanas Kandrotas, Nidos Vasiliauskaitės matosi tik Nidą Vasiliauskaitę. Mokytojos Astros, ten, kuris skelbė partiją, irgi ne tik viena pati šneka apie ją. Eduardas Vaitkus irgi atstovavo visą partiją, aš daugiau nei vieno jo partijos nario nemačiau. Nu, Algirdas Paleckis dalinai, kai savo metu, Teisingumo Aušra gal geriau vardinkim, Teisingumo Aušra savo metu rodė partijos narius, viską kitą, bet jie turi vėl savų problemų ir irgi viskas buvo parinta, kaip ir parodė praktika, pačio Algirdo Paleckio kaip žmogaus. Ir kai tik jį uždarė, automatiškas tas judėjimas pradėjo stagnuoti ir jisai, galima sakyti, yra tokioje, na, sustingusio būklėje. Tai reiškia, vėl viskas stovėjo ant vieno žmogaus. Ir tai yra ganėtinai keista, nes politinė partija yra gana sudėtingas toks organizacinis darinys. Ir nors lyderiai visada yra svarbus, bet lyderiai negali, ta prasme, viso judėjimo visko kontroliuoti ir būti vien tik išskirtinis to judėjimo veidas. Nes tada kyla klausimas, o kas tie žmonės, kurie ten dirba tą partinį darbą, kas ten kursto skyrius, kas organizuos visą veiklą, kas, jeigu dalyvaus rinkimuose, atliks visą tą juodą darbą ant žemės, kurį reikia atlikti, norint pritraukti rinkėjų balsus, viso to nesimato. Man tai keista, iš tikrųjų, nes jeigu tu būri politinių judėjimų šiais laikais internetas yra, atsidarai savo ten kažkokį partinį YouTube kanalą ir darai ten laidas, tarkim, yra laidos, kur kalba tik partijos pirmininkas, bet yra laidos, kur kalba partijos pirmininkas ir, tarkim, visi ten svarbus toje partijos aktyvistai. Ten yra toje partijoje galbūt kažkoks gydytojas, jis kalba medicinėm temų, yra ten koks ekonomistas, ekonominėm temų, yra tiesiog šiaip darbininkas, jis kalba apie darbininkų reikalus. Na, tai toks normalus, elementarus viešųjų ryšių žingsnis toks ir rodantis, kad va, pas mūsų partija tikrai yra vieninga ir mes turime daug skirtingų žmonių, kurie gali, tarkim, vienais ar kitais klausimais kažką spręsti, kažką nusimanyti, turėti vienokias ar kitokias kompetencijas. Tačiau net to mes nematome. Mes matome tik kažkokias atskiras kalbančias galvas, kurie kalba visos partijos vardu, o tos partijos kaip ir nematyti. Toks kyla klausimas, ar ta partija egzistuoja tik tų lyderių galvose, gal tai iš tikrųjų niekur nėra. Nes tokio pobūdžio partija, tai turbūt aš galėčiau įsteigti, kokio nors ten mano
partija, kurios būtų lozingas už visą tai, kas gera, prieš visą tai, kas bloga. Ir Jonaitis nuolat sėdėtų, dėstytų programą, niekas nematytų tų partijos narių ir tokį gautųsi kažkokį mistiką, žinai. Na, aš tokį partiją galėčiau sukurti, iš tikrųjų, nesunku, aš žinočiau, kaip tą PR-ą padaryti. Bet kyla klausimas, kokia prasmė iš tokios partijos, nes pirmas dalykas, tu tada turi dar sugebėti įsiregistruoti, dabar reikia 2000 narių, įregistruoti minimum 2000 narių. Ir mažiausiai kokie 200 turi vieną vietą susirinkti. Aš dabar neatsimenu, kiek gali vienas narys teigiamam posėdį turėti įgaliojimus, seniau būdavo 10 ar 15, dabar man atrodo yra pakeista ir tas punktas. Tai vienu žodžiu, mažiausiai 200 žmonių turi surinkti vieną vietą, kad steigtum politinę partiją. Tai yra pakankamai vis tiek šiais laikais Lietuvoje pakankamai sudėtinga to žmonės ištemti ir kad jie atlygtų kažkokį gyvą veiksmą, nes dabar visi prato viską nuotoliniu būdu daryti, nuotoliniu būdu protestuoti, nuotoliniu būdu reikšti savo nuomonę, o kai reikia gyvai susirinkti, gaunasi didelis pieš. Tai įdomus tas procesas, žiūrint, ir dar tai, kad dauguma tų vadinamų politinių partijų neturi jokių aiškių kažkokių savo programinių punktų ir kažkokios aiškios, kaip sakoma, teorijos ar ideologijos. Na, išskyrus galbūt Nidos Vasiliauskaitės antroji Lietuva, kuri jinai turi programą, ten jinai gali patikti, nepatikti, gali sutikti, nesutikti, bet jinai na, yra programa pateikta ir Nida Vasiliauskaitė akcentavo būtent savo programą. Mano atžvilgiai jinai yra, be abejo, mes esame gana skirtingų politinių pažiūrų, aš manau, kad libertarai arba ten tas, kaip kiti sako, sveikas liberalizmas irgi yra pasenęs dalykas, realiai jeigu mes norime kurti visiškai kitą sistemą, mums reikėtų kurti sistemą be kapitalizmo, o liberalizmas ir libertalizmas yra vėlgi kapitalizmo, kaip sakoma, antstatas, ideologinis antstatas ir jis veikia kapitalizmo rėmuose. O norint kurti kažkokią naują visuomenę, naują kažkokią programą, tu turi kurti tokią programą, kuri apeitų kapitalizmą ir kurtų visai kitokius visuomeninius santykius. Na, tai tokių politinių jėgų iš tų visų opozicinių vadinamų partijėlių būsimų be abejo nėra nei vienos, nes visos jos veikia daugmaž esamos politikos rėmuose. Visos jos reaguoja dabar esančias vienokias ar kitokias negeroves ir yra pasiryžę gesinti vien tos visus padegtus gaistriukus. Kaip žinoma, sistemikė gali tų gaisrų padaryti šimtus ir tūkstančių ir jokia opozicinė partijėlė tiesiog fiziologiškai nespės bėgioti paskui tos gaisrus ir juos gesinti. Todėl, jeigu kūrėsi nauja politinė partija, jinai turėtų sugebėti ne tai, kad vien tik tai reaguoti jau įvykusius įvykius, bet ypatingai turėtų sugebėti kurti savo įvykius, kad valdžiukė bėgiotų iš paskos ir gesintų tos naujos politinės jėgos kūriamus gaisrus. Tie kūrėmi gaisrai be abejo būtų gerąją prasme, tam, kur sudegintų pašvinkusią sistemą. Ir iš ant jos griuvėsių pelenų, kurios jinai mielai sušluotų ir utilizuotų, jis sukurtų naują tvarką, kuri būtų daug geresnė ir teisingesnė. Bet kol kas iš tų visų tų judėjimų, šešių judėjimų, kur aš mačiau, ne vienas iš to neapsiemo kurti. Niekas neapsiemo kurti kažkokios naujos teorijos, neapsiemo kurti normalios programos, kuri būtų parašyta ne jų galvose ir ne kažkokiose tušiuose kabinetuose, bet tos programos, kurios būtų kūriamos kartu su tauta ir tautoje gautų atgarsį iš tos pačios liaudės prieitų atgal. Tai čia toks Mao vadinamas programos kūrimas, kaip Mao savo laikais kūrė komunistų partiją Kinijoje. Jų programa buvo tokia, yra tam tikros eitų įnypas žmonės, kalbėsi su jais, iš žmonių gauni mintis apie taip, kaip galima pagerinti gyvenimą, tada teoretikai tas mintis apšlifuoja, apdirba ir vėl neša atgal į liaudį, ir tada žiūri, kaip ta liaudis priima tas idėjas, ir jeigu tos idėjas yra primtinos, jos be abejo turi gauti tam tikrą mokslinį pagrindą, ir automatiškai tu su tom programu gali telkti liaudės muses kovai už liaudės įsivadavimą. Bet Lietuvoje ta metodika kažkodėl nėra taikoma. Čia vien šnekomės vien apie tos ideologinius teorinius dalykus. Bet iš kitos pusės nėra taikoma ir visi tie techniniai būtent organizacijos kūrimo metodai. Na, aš galiu papasakoti savo pusės, ką aš esu toje srityje daręs ir dėl ko aš truputėlį žinau apie tai, ką kalbu. Na, aš pasbaigęs politikos mokslus, viešoji politika konkrečiai vadinosi. Tai ta viešoji politika yra būtent tokie mokslai, kurie tai moko, kaip kurti įvairias partijas, nevyriausybinės organizacijas, užsimti lobistinę veiklą ir taip toliau ir rinkiminiais procesais. Ir visai kitaip, vienaip per kitaip formuoti arba veikti tą vadinamą viešąją politiką. Tai aš dariau teorinio pagrindu, mokiausi universitete, mokiausi savarankiškai, tai dariau ir praktiniu lygmeniu 2011 metais, aš tada įsijungiau besikūrančią tautininkų sąjungą, 2012 metų pirmoji pusė įkūrėjau Kaune pirmąjį tuo metu tautininkų sąjungos skyrių, tai vadinosi Kauno pramonės skyrius.
Toliau 2012 metų vasarą tapau Kauno miesto skyrių sueigos vicepirmininku, po to 13 metais jau skyrių visų tų pirmininkų tapau, po to 13 metų galėjau Kauno tapau tautininkų sąjungos tarybos nariu. Na, jeigu būčiau norėjęs, turbūt tai būčiau laikų tam tikrus žingsnius padaręs, gal iki pirmininko būčiau nukeliavęs, bet aš ten pradėjau maištauti, nes aš mačiau, kad ten dėja ta visa partija yra iš saugumo užvaldoma ir norėjusi iš tikrųjų, taip, kad ta partija taptų savarankiška, tai automatiškai teko į konfliktą ir tada automatiškai politinė karjera ten mano ir baigėsi, sustojo. Nes, ta prasme, dariau ne tai, ką reikėjo tam tikroms grupuotės. Bet čia yra kita tema, galbūt kada nors reikės, kada straipsnių ciklą prisiminimų išleisti ir bus įdomu žmonėms paklausyti gal kam. Bet iš principo teko daryti visus tos politinius idėjimus, teko dirbti įvairiuose rinkiminiuose štabuose ir suprantu, kaip turi kurtis politinė partija, kaip turi kurtis skyriai, nes skyriai yra kiekvienos politinės partijos esminė lastelė, nes būtent nuo skyrių, kurie veikia konkrečioje teritorijoje arba konkrečiuose ten gamybiniuose kolektyvuose, nuo skyrių yra viskas, yra tas betarpiškas partijos vadovybės, partijos lyderių būtent yra sąryšiai su žemiausia, ta kaip vadinama, žemiausia gal skamba taip kreivai, bet su ta pirminė, ta partijos grandimi, eiliniais partijos nariais ir tuo pačiu su tais potencialiais tavo balsuotais ir rėmėjais. Tai skyrių kūrimas, tai kuri beje to savo laikų tautininkų sąjunga labai asainiai žiūrėjo, yra būtinas kiekvienai naujai besiburiučiai politiniai jėgai. Jeigu jį nesuburia normaliai veikiančių skyrių, kiek įmanoma didesnių, bent jau didžiosiuose miestuose, o po to be abejo kiekviename rajone, tai vien tik kalbantį galvą, kuris sėdi ten Vilniuje ir Kaune, jinai be abejo nieko nepadarys, nes jinai neturės, nekalės savo idėjų niekaip paskleisti plačiai, vien tik YouTube'o neužtenka, tu turi ir gyvai paskleisti tą savo idėjas. Tai kol kas aš irgi nematau, kad tuos visos politinės jėgos teiktų savo kažkokius skyrius, yra tovybės, grupuotės ar kuopeles atskiruose regionuose, reiškia, nėra ant to dirbama, o nėra dirbama, tai paprastas priežasties. Tai vaizdu, tarp iš tų šešių politinių besiburiančių jėgelių nėra nei vieno tarpių žmonių, kurie suprastų tos dalykus, kaip yra daromos struktūros. Jie yra ten tiesiog socialiniai aktyvistai, kurie reaguoja vienokias ar kitokias problemas, negerovės, bet jie nežino, kaip suformuoti būtent tą politinę konkrečią jėgą, kaip rinkti tos žmonės, kaip juos sutelkti, kaip padaryti teorinį karkasą visą tą, kaip sujungti tos žmonės vienokiais ar kitokiais santykiais ir ryšiais, o tai be abejo yra iš tikrųjų rimtas darbas, tai yra partinis darbas. Ta partinį darbą teko man, kaip ir minėjau, dirbti ir aš ten darydavau, tarkim, pas mus būdavo Kaune skyriuje susitikimai, posėdžiai kas dvi savaitės, stabiliai kas dvi savaitės, tai paskaičiavus, na, mes padarydavom kažkokie 30 apie kažkur susirinkimų per metus. Toliau ten per tų susirinkimų ten būdavo, aišku, svartydavo į namuosius reikalus, bendrosius, ten kokias akcijas daryti, kaip ką, ir pastovius savo skyriuje darydavo įvairiausias akcijas. Nu, ten būdavo įvairiausias, nuo talkos kažkokios, nuo ten vaikų dienos centre lankydavomės, toliau darydavomės tokias, na, ten istorinius minėjimus, kad ir prie kokio paminklo ten pastovėti, ten kokią kalbą pasakyti, dar ką. Atrodo, nesvarbus dalykai, bet visi tie dalykai, jie klijuoja kolektyvo, nes žmonės daro kažkokį bendrą veiksmą, jie kartu susirenka. Jie bendrauja, plus pakvietė kažkokių draugiškų organizacijos stovus, iš jų ateina jų kokie tenais ten vadovai, tai jiems duodi žodį, jie jaučiasi pagerbti, tu užmėsi kitokius santykius, bendrus kažkokius. Ir tokį mes savo metu Kaune buvom padarę tokį tinklą tų visokių draugiškų organizacijų ir mūsų, aišku, tas tinklas padėdavo, kai reikėdavo daryti kokias akcijas ar parašus rinkti, ar rinkimuose. Taip be abejo, mūsų rinkimus gerai pasirodė neužtekdo jėgų, nes lėšų nebūtų, tų žmonių negausi partija, bet lyginant tiek, kiek turėdum resursų, pasiekdomas, sakyti, santykinai neblogą rezultatą. Bet tam reikalingas vėlgi konkretus partinis darbas, kurį atlieka begalė skirtingų žmonių, kai savo skirtingose skyriuose, savo regionuose. Ta politinės partijos judėjimo vadovas ar turi suprasti ir jis turi būtent tą tinklą mėgsti, kad būtų tinklas surėkstas, ar iš skirtingų žmonių, skirtingų tenai strovelių padarytas konkretus tinklas, kuris būtų veiktų darniai ir kryptingai. To be jokios visų tėvų organizacijos aš nematau, kad to darytų, jeigu ir daro labai tyliai, tai aš manau, kad ten ir tyliai tai yra būtų neįmanoma, nes visiek vienokia ar kitokia atgarsiai eitų. Reiškia, to nėra daroma, reiškia, arba tos politinės partijos neįsisteiks, arba įsisteiks ir jos bus negyvybingos. Tai yra laikysis tik tai, ant pagrindinio ten kažkokio tenais lyderio, ant pagrindinio jo ratelio žmonių, kurie ten kažkur bus, kur kokiam Vilniui sėdės, o jie bus atitrūkę nuo likusių tų popierinių narių praktiškai, kurie tenais nebus aktyvus. Ir reiškia, tokios partijos bus visiškai neįgyvybingos, reiškia, jos nepasieks jokio rimto rezultato, reiškia, jos nebus pajėgios kovoti
su visom Lietuvą valdančioms nusikaltamos grupuotėmis, kurios yra vadinamos politinėmis partijomis. Šiaip žinau, kad žmonių daug yra nusiteikę prieš tos politinės partijas, bet iš esmės tai reikia žiūrėti paprastai. Politinė partija tai yra tiesiog organizacinis darinys. Jinai politinė partija gali būti tik įregistruota, tik ir neregistruota, veikianti nelegaliai, tarkim, pogrindžio sąlygomis. Tai mąstyti, kad partija pati kaip organizmas yra savotiškas blogis, na, tai yra netikslinga. Partija nelygų partijai. Partija sudaro be abejo visą laiką gyvi žmonės. Ir esmė yra, kokie tie žmonės, kokie tie principais vadovaujasi, koks jų tikslas, kokie jų modeliai, kokie visuomeniniai santykiai iš jų eina programuojami ir taip toliau, ir taip toliau. Tai iš principo politinė partija nėra savaime nei kažkoks geras, nei kažkoks blogas reiškinys, tai yra tiesiog vienas iš įrankių dalyvauti legaliai, tarkim, rinkimuose arba organizuoti žmonėms bendram politiniam veiksmui. Todėl politinę partiją aš žiūriu šiaip pakankamai normaliai ir šiaip aš visai mielai prie kokios nors prisijungčiau, jeigu matyčiau, kad ten yra žmonės, kurie, tarkim, artimi man idėjiškai ir ten, kad yra žmonės, kurie matosi nusiteikę rimtai dirbti ir ilgai dirbti, nes kad tu politinį jėgą užsuktum, ypač neturint kažkokio rimto finansavimo, tam reikia tiesiog, na, ilgai ir nuosekliai dirbti. Reiškia laiko. Laiko reikia ir darbo. Ir tas darbas be abejo praktiškai būtų visuomeniniais pagrindais, yra neapmokamas, nes nu lėšų nėra. Tai reiškia, tu turėjai vėl skirti savo brangų laiką ir kiek kuo daugiau žmonių savo brangų laiką skirtų tam politiniam judėjimui, kuo labiau visi nuosekliai ir kryptingai dirbtų, tuo greičiau ateitų vienoks ar kitoks politinis rezultatas. Bet vėlgi, to aš šiuo metu nematau jokio politinio judėjimo, kuris tikrai rimtai stengtųsi dirbti, darytų rimtą programą, rimtai rinktų žmonės, akivaizdžiai matytųsi, kad to šokia vykdoma normali veikla, o ne imitacinė, o tik tai pašnekėjimai ir visokios akcijos paremtos na, orų ir vandeniu. Na, tai dieto šiuo metu nėra ir mes matome tai tiesiog kažkokias, na, šešis kažkokios simuliakrus, kurie vadysis politinėmis partijomis ir kurie iš tikrųjų laipės vienas kitam ant nuospaudų vietoj to, kad bandytų kažkaip tai daryti bendrą koaliciją, kad kažkaip susitelkti, sutelkti tos likusią žmonių, nepatenkintų žmonių sambūrį kažkokiam bendrą veiksmui. Šiaip iš esmės, nors žmonės gali būti politinės partijos skirtingos, bet tam tikrais epizodais galima rasti bendrų sprendimų ir tam tikrais etapais dirbti net ir kartu. Aš manau, net visi tie šeši judėjimai tam tikrais klausimais, tarkim, buvo tų vakcinų klausimais, galėjo veikti pakankamai vieningai. Toliau, tarkim, na, jie vieningai galėtų priešintis prieš valdančias kažkokias partijas, vieningai priimti vienokias ar kitokius tam politinius ar ekonominius sprendimus. Aišku, jie be abejo vis tiek yra kažkiek skirtingi ir jie 100% nesutiks. Ir Lietuvoje laikas visiems tiem, kurie bando daryti opozicinę kažkokį politiką, suprasti, kad žmonės yra skirtingi ir visi žmonės niekada negalos vieningai. Taip, tu savo pusėje būri vien minčius, ten darai savo kažkokią frakciją ar savo kažkokią partiją vieningą, bet lygiai taip pat tu turi sugebėti eiti kompromisą su visom kitom opozicinėm grupelėm ir rasti bendrų taškų, vietoj to, kad ten tarpusėje nuolat rietis ir kariauti, ta prasme, bandai įrodyti, kad tu esi kažko geresnis. Ne, reikia įrodyti, kad tu esi geresnis, tai yra būtent konkrečia veikla, tai ir parodyti, kad tu, tarkim, na, sugebi padaryti kažkokį rimtą socialinę akciją ir išpildyti iki galo ir pasiekti vienokį ir kitokį rezultatų. Taip tada tu įrodi, kad tu esi pranašesnis savo darbais, o ne to, kad tu tiesiog pliurpi ir šmeiži visus kitus politinius judėjimus, kurie yra. Nereikia to daryti. Ta prasme, tai yra pats kvailiausias dalykas, kuo užsiema įvairūs opozicionieriai. Tiesiog tu turi dirbti savo konkretų partinį, teorinį, ten darbą, toliau dirbti su žmonėmis, eiti žmonės ir daryti tai, kas yra naudinga jiems. Ką programą galima pasiimti tą, kad aš prieš porą video šnekėjau apie profesinės sąjungos, namų bendrijas, seniūnaičius. Tai jeigu kažkuri iš tų politinių jėgų tą bandytų daryti, tai aš mielai prie tokių prisijungčiau ir bendradarbiaučiau. Bet kiek aš stebiu, kiek aš jas bendrauju, jie visi to nenori užsiimti. Jie užsiema belieko, bet tik ne to, kas yra tik pakankamai svarbu. Tai ir prognozė paprasta, arba jie nesusibūrs iki Seimo rinkimų, o jeigu dalis jų ir susibūrs, jie ta prasme, na, pasieks ganėtinai apgailėtiną rezultatą. Tai kyla klausimas, ką daryti tie žmonėms, kurie tikrai nori kažkokių permainų, tai be abejo, mes turim kurti 7 partiją tikriausiai, jeigu yra pakankamai normalių žmonių ir sugebėtume, na, rasti pakankamą kiekį bendraminčių, kurie inicijuotų tą projektą. Bet aišku, kol kas aš tokių nematau. Jeigu tokių atsiras, kur norinčių žmonių galima bent jau padiskutuoti tą temą. Ačiū draugai, kad klausote ir iki susitikimo kitose vaizdo įrašuose. Na, pasaran.